Dėl darbotvarkės. Pirmas darbotvarkės klausimas, darbotvarkės tvirtinimas. Petras Gražulis norėtų kažką pasiūlyti. Prašau. Gerbiama pirmininkė, frakcijos vardu, prašau įtraukti į darbotvarkę rezoliuciją, kurios numeris 1865. Kadangi du įtakingi vyrai susipliokė, tai yra Nacionalinio saugumo komiteto pirmininkas Kasčiūnas ir krašto apsaugos ministras Anušauskas dėl Vokietijos karinių vienetų buvimo Lietuvoje. Anušauskas sako, užtenka, kad jie būtų Vokietijoje ir per 10 dienų atvyks. Kasčiūnas sako, kad jie turi nuolat būti Lietuvoje. Manau, kad jau į šitą ginčą įsitraukė ir prezidentas, ir užsienio reikalų ministras. Manau, kad šitą ginčą turi spręsti Seimas. Ir todėl siūriu rezoliuciją, remdamas Kasčiūną, kad Rusijos, tai yra Vokietijos kariniai daliniai, turi būti Lietuvoje. Kaip liaudis sako, reikia Lietuvai nors vieno kreivo vokiečio, o jeigu vis kariniai daliniai bus tvarka. Pabalsuokime dėl Petro Gražulio pasiūlymo. Kas pritarėte jam, balsuojate už, kas manote kitaip, balsuojate kitaip. Balsavo 123, už 58, prieš 48, susilaikė 17, pasiūlymui nepritarta. Petras Gražulis buvo pirmas, prašau, Petrai. Taip, gerbiamas Kasčiūnai, tai pasaky, ko tu nori? Tu rėki per visą Lietuvą, kad reikia čia, kad būtų Vokietijos daliniai Lietuvoj, o kai balsuoji, susilaikai, tai ką? Tai kur, kokia tavo pozicija?